Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama,
Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Jaya Radha Madhava, Jaya Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava, Jaya Kunja Bihari. Gopi Jana Vallabha, Jaya Girivaradhari, Jaya Girivaradhari.
Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari. Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Yamuna Tiravanachari Jaya Kunja Bihari Jamuna Tiravanachari Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Yamuna Tiravanachari Jaya Kunja Bihari Yamuna Tiravanachari Jaya Kunja Bihari
Jaya Gauranitai, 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 Jaya Gauranitai. Jaya Radha Madhava, Radha Madhava, Radha Madhava, Shri Radhe. Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. Prabhupada, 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 Jaya Srila Prabhupada. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare. Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaura Hari Bol. Shri Nitai Gaura Chandra ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Srimad Bhagavad Gita ki jai. Hare Krishna, everybody. Thank you very much for coming, participating, for singing. Dėkoju už tai, kad dalyvaujate ir dainuojate. So, I pray for all of your blessings, that I can be an instrument for Srila Prabhupada and the Guru Parampara to say something that will help us today in our spiritual life. Ir prašau jūsų palaiminimų, kad galėčiau Šrilos Prabhupados malonę ir Guru Paramparos malonę pasakyti kažką, kas bus visiems naudinga dvasiniam gyvenimui. Especially would like to offer my respects to the senior Vaishnavas, His Grace Bhavananda Roy Prabhu, His Grace Nityananda Prabhu, Her Grace Yadavi Devaki Mataji. I'm sorry, I don't know Mataji's name, but I see that she's an effulgent Vaishnavi. And also over here, Harinam Chintamani Mataji. And of course this Mataji's in the corner.
Sharanagata Mataji. And this one, what is her name? I don't know. I see her many times. Petronėlė. Patronėlė. Petronėlė. Ačiū, kad atėjot. Ačiū labai. And Ram Gopal Prabhuji and Devanath Prabhuji, the pillars of the Kaunas temple, who built this temple and keep everyone inspired. Čia lenkėsi visiems vyresniems vaišnavam, kuriuos išvardino vardais ir, žodžiu, prašo jų malonės. And to our guests, I offer my respects to our guests. Ir mano pagarba svečiams. I'm sure in other contexts I should be sitting and listening to you. Ir iš tikrųjų turėčiau turbūt sėdėti ne tai, kad ne aukščiau už jūs. But they put me here because I've been trying to follow Bhagavad Gita for a few years now. Bet man tenka čia sėdėti ir, kaip sakyti, čia mano vieta visasnas, nes kai skaitau Bhagavad Gita, studijuoju kelis metus. I'll try my best just to share what I have practically learned and realized in trying to follow the teachings of Bhagavad Gita. Ir stengsiuosi pasidalinti tuo, ką sužinojau, ką suvokiau studijuodamas Bhagavad Gita. So, we'll start with an amazing mantra. We'll chant together. Pradėsim nuostabią mantrą, kurią pakartosim visi kartu. Actually, after me you can chant. Pirmiausia, aš paskui visi kartu. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Now we'll do the whole thing. Ready? Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam namaskritya naram chaiva narotamam devim saraswatim vyasam tato jayam mudirayat. Nashta prayeshva bhadreshu nityam bhagavata sevaya bhagavatyutama shloke bhaktir bhavati naishtiki. We'll read from Bhagavad Gita chapter 15. This chapter is called Purushottam Yoga. Paskaitysim 15 Bhagavad Gita skyrių, kuris vadinasi Purushottama Yoga. Each chapter of Bhagavad Gita represents an aspect of yoga. Kiekvienas Bhagavad Gita skyrius reprezentuoja tam tikrą jogos aspektą. So this chapter is about the yoga of the Supreme Person. Taigi šis skyrius yra aukščiausiojo asmens yoga. The Supreme Person doesn't need to do any yoga. Aukščiausiam asmeniui nereikia daryti jokios jogos. But we should do yoga in order to connect with him. Bet mes turime atlikti jogos praktiką, kad susiliestume su juo. Just like yoga means connecting, means linking, bringing together. Yoga tai reiškia susijungti, būti kartu. And right now, unfortunately, most of us are in a state of V-yoga. Bet dėja mes, dauguma iš mūsų šiuo metu yra vijogos būsenoje. V-yoga means disconnected. Vijoga tai reiškia jokio ryšio. So, simply by remembering what Krishna says in this chapter, we can become connected with him and experience the happiness of Krishna consciousness. Tiesiog prisimindami, kas aprašyta šiame skyriuje, mes galime sukurti ryšį su aukščiausiuoju. So, this is text number 5. 5 tekstas. Nirvana moha jita sanga dosha adhyatma nitya vinivritta kama dvandvar vimukta sukha dukkha sangyar gacchantya mudha padam avyayam tat. Translation. Those who are free from false prestige, illusion, and false association, who understand the eternal, who are done with material lust, who are freed from the dualities of happiness and distress, and who, unbewildered, know how to surrender unto that Supreme Person, attain to that eternal kingdom.
kas atsisakė netikro prestižo, iliuzijos ir netinkamos draugijos, kas perprato amžinybę ir atsikratė materialių geismų, kas išsivadavo iš laimės ir kančios priešybių ir kas neklystamai žino, kaip atsiduoti aukščiausiam asmeniui, tas pasiekė tą amžinąją karalystę. Now we're going to read the commentary or the purport, and I would like you to listen carefully, and after we read it, if anyone can offer any points that you remember, we'll be glad to give you a prize in return. The prize? A prize. Okay. Žodžiu, dabar paskaitysim komentarą ir prašo visų labai įdėmiai paklausyti ir po to, kad visi galėtų pasidalinti, ką įsiminė iš šito komentaro ir jeigu pasidalins, tai gaus už tai ypatingą prizą. And the prize has a very good taste, very good flavor. Tas prizas labai skanus. Okay, so here we go. The surrendering process is described here very nicely. Šiame posme labai gerai paaiškintas atsidavimo viešpačiui procesas. The first qualification is that one should not be deluded by pride. Visų pirma, reikia nesileisti apgaunamam išdidumam. Because the conditioned soul is puffed up, thinking himself the Lord of material nature, it's very difficult for him to surrender unto the Supreme Personality of Godhead. Kadangi sąlygotė siela puikuojasi, manydama, jog yra materialios gamtos valdovė, jai labai sunku atsiduoti aukščiausiam Dievo asmeniui. One should know by the cultivation of real knowledge that he's not the Lord of material nature. The Supreme Personality of Godhead is the Lord. Gilindamas tikrąjį žinojimą, žmogus turi suprasti, kad ne jis yra materialios gamtos valdovas. Ją valdo aukščiausiasis Dievo asmuo. When one is free from delusion caused by pride, he can begin the process of surrender. Atsikratęs iliuzijos, kurią sukelia išdidumas, žmogus gali žengti pirmosius atsidavimo žingsnius. For one who is always expecting some honor in this material world, it's not possible to surrender to the Supreme Person. Kas materialiame pasaulyje visada laukia šlovės, tas negali atsiduoti aukščiausiam viešpačiui. Pride is due to illusion. Išdidumas iliuzijos pasiekmė. For although one comes here, stays for a brief time, and then goes away, he has the foolish notion that he's the Lord of the world. Nes nors žmogus ateina į šią žemę, o trumpai pabuvęs vėl išeina, jis paikai mano esąs pasaulio valdovas. He thus makes all things complicated, and he's always in trouble. Taip jis viską tik komplikuoja ir visada yra prislėgtas rūpesčio. The whole world moves under this impression. Noras valdyti išjudina visą pasaulį. People are considering the land, this earth, to belong to human society. Žmonės mano, jog žemė, visa planeta priklauso žmonių visuomeniai. And they have divided the land under the false impression that they are the proprietors. Jie pasidalijo pasaulį klaidingai laikydami save jo šeimininkais. One has to get out of this false notion that human society is the proprietor of this world. Reikia atsikratyti klaidingos minties, esą pasaulis priklauso žmonių visuomeniai. When one is freed from such a false notion, he becomes free from all the false associations caused by familial, social, and national affections. Jos atsikratę išvengsime ir netikrų ryšių, kuriuos lemia šeiminės, socialinės ir tautinės sampratos. These faulty associations bind one to this material world. Šie netikri ryšiai susaisto žmogus su materialiu pasauliu. After this stage, one has to develop spiritual knowledge. Praėjus šį etapą būtina plėtoti dvasinį žinojimą. One has to cultivate knowledge of what is actually his own and what is actually not his own. Reikia išsiaiškinti, kas išties mums priklauso ir kas yra ne mūsų. And when one has an understanding of things as they are, he becomes free from all dual conceptions such as happiness and distress, pleasure and pain. Žmogus, supratęs tikrąją dalykų padėtį, išsivaduoja iš priešybių, laimės ir kančios, malonumo ir skausmo. He becomes full in knowledge, then it is possible for him to surrender to the Supreme Personality of Godhead. Jis pasiekia visišką žinojimą ir tuo pačiu sugebėjimą atsiduoti aukščiausiam Dievo asmeniui. Srila Prabhupada ki jai. Om Jnanatimirandhasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manobishthang Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamahyam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Sri Yuta Padakamalang Shri Gurun Vaishnavamscha
Shirupam Sagrajatam Sahagana Raghunathanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Preshtaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swamin Iti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Sadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vancha kalpatarubhyascha kripa sindhubhya evacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. One more time, the translation of the text. Those who are free from false prestige, illusion, and false association, who understand the eternal, who are done with material lust, who are freed from the dualities of happiness and distress, and who unbewildered know how to surrender unto the Supreme Person, attain to that eternal kingdom. Dar kartą teksto vertimas. Kas atsisakė netikro prestižo, iliuzijos ir netikros draugijos, kas perprato amžinybę ir atsikratė materialių geismų, kas išsivadavo iš laimės ir kančios priešybių, ir kas neklystamai žino, kaip atsiduoti aukščiausiam asmeniui, tas pasiekė tą amžinąją karalystę. Once there lived a great king. Kartą gyveno didelis karalius. And I'll tell you a little bit about his life, but first, I want to know what you remember from this commentary. O pirmiausia, prieš pradedant apie jo gyvenimą, ką prisimenate iš komentaro? Yes, Prabhu. So that we are, to say, the main reason why we are in this material world is that we are proud, and the reason of pride is illusion, and because of illusion we think that we are owners and controllers of everything. Jis lietuviškai, sakyk, bendrai supranta iš tikrųjų kažkiek. Jūs suprantate? Suprantu. Very good. Labai gerai. Anything else? Gal dar kažkas kažką prisimena? Okay. So you get the prize. Tai va, duosim prizą tada šitam Prabhu. That so I'm going to tell a story about a king, and we can all identify, because stories about kings and queens, you know, we feel like that's about us. Ir tai, kada pasakosiu apie karalių ir karalienę, mes galėsim atpažinti ir save tenai. I remember feeling like when I was a teenager, I remember wondering, like, what is my purpose in life? And then I thought, yes, I should become a king. Ir kai aš buvau toks paauglys, tai galvoju, ir koks mano gyvenimo čia yra, kokia prasmė. Ir galvoju, taip, aš turėčiau tapti karaliumi. And Krishna gives everyone a chance to feel like a very, very important, powerful person. Every man and every woman, they get a chance to feel like that at some point in their life. Ir Krishna suteikia kiekvienam žmogui galimybę kažkurio tai gyvenimo momentu pasiųsti tokiu labai svarbiu ir reikšmingu asmeniu. Yeah. So there was this very powerful king, and he was actually an emperor. He had conquered many lands in many directions. Taigi buvo tas labai galingas karalius ir jisai užkariavo daugybę žemių aplinkui. And he had many, many good personal qualities. Ir taip pat jis turėjo labai gražių savybių. He had a very sharp intellect. Jis buvo labai aštraus intelekto. He had a very powerful body, strong body. Labai fiziškai stiprus buvo. And there were these sages who lived in his kingdom. They would come to the palace every day.
Ir išminčiai, kurie gyveno tose žemėse, kiekvieną dieną ateidavo į rūmus. And they would try to convince him to accept spiritual teachings. Ir bandė įtikinti jį, kad reikia priimti dvasinės žinias. But the king, he had one shortcoming. Bet karalius turėjo vieną trūkumą. He thought, I don't have any space in my life for any spiritual practice. Jis galvojo, aš neturiu laiko jokiai dvasiniai praktikai. I have so many things to manage. Tiek man visokių dalykų reikia sutvarkyti. I have to make sure the citizens are getting enough food. Man reikia pasirūpinti, kad visi gyventojai mano karalystėje būtų pamaitinti. I have to protect them from harm. Ir taip pat turiu juos saugoti nuo užpuolikų. And for many years in the future, I have plans of how to expand my kingdom. Ir taip pat aš daugeliu metų į priekį sugalvojau, kaip didinti savo karalystę. But there was one sage, he was very tenacious. He kept coming back again and again to try to convince the king to accept spiritual knowledge. Ir vienas išminčius vis dėlto buvo labai užsispyręs ir atkaklus, ir jis ten daugybę kartų vis ateidavo ir bandė įtikinti karalių, kad reikia užsimti dvasinę kažkokią praktiką. And every time the king told him, please stop coming. Every time I push you away, but you come back. O karalius kas kartą jam sakydavo, klausyk, tu nustok čia vaikščioti, kiekvieną kartą ateini, aš tau pasakiau neteik ir tu vėl ateini. And finally one day the sage said, okay, king, I'll make a deal with you. Ir vieną dieną išminčius pasakė, gerai, karalius, sutarkim vieną dalyką. Listen, on one condition, I will give you one condition. If you accept that condition, you won't see my face again. I'll never come back to try to convince you to be spiritual. Taigi, aš tau patikiu vieną sąlygą. Jeigu tu su ja sutiksi, tai daugiau mano veido tu čia nepamatysi. Aš daugiau nevaikščiosiu ir nekalbinėsiu tavęs užsiimti dvasinį dalyką. The king said, thank God, whatever it is, I will do it. Tell me, what is this condition? Karalius galvoja, ačiū Dievui, tai gerai, sakyk, kokia bus sąlyga, aš sutinku su viskuo, kad tik čia nesirodytum. And he said, you have to retire your prime minister, and in his position, you have to place the most foolish man in your kingdom in that position. Sako, tu turi atleisti iš pareigų savo premjerministrą ir vietojo pastatyti patį kvailiausią žmogų iš savo karalystės. And the king said, all right, how long will he be the prime minister? Karalius sako, nu gerai, o tai čia ilgam taip? And the sage said, until you find someone more foolish. Sako, išminčius sako, gerai, iki tada tiek ilgai, kol tu surasi dar kvailesnį už jį. King said, very good. Okay, and ministers, they all came. He said, now I want you all to go search throughout the kingdom for the most foolish man. Go find him. Karalius sako, gerai, puiku, sušaukė visus savo ministrus ir sako, dabar eikit visi ir ieškokit pačią kvailiausią žmogaus karalystėje. So they went on their journey, and as we know, there's many foolish people. Na ir ministrai išvyko į kelionę ir kaip žinome, tų kvailių niekada netrūksta. So they saw somebody here, he's speaking with the donkeys. Pamatė vieną kažkokį ten kalbantį su asilais. And they were discussing, that's very foolish, but maybe we can find someone more foolish. Sako, nu jo, čia tai jau tikras kvailys, bet gal dar kvailesnį rasim. And they come eventually to a man who's sitting on the branch of a tree. Ir galų gale jie pamatė ant medžio šakos sėdintį žmogų. And he's got a saw, and he's cutting the branch that he's sitting on. Ir jis turėjo pjūklą ir jisai pjovė tą šaką, ant kurios sėdėjo. So they called to him and they said, excuse me, sir, you're very foolish. Don't you know you will fall if you continue cutting the tree? Ir jie pradėjo jam šaukti, ei ponia, klausyk, tu sako, nesupranti, kad tugi va čia nupjausi tą šaką, tai tikrai ir nudripsi ten nuo to medžio. And the man said, no, I'm very experienced. I'm cutting this tree very nicely. Nothing will go wrong. O tas žmogus sako, nusiraminkit, viskas tvarkoja, aš turiu daug patirties, viskas bus gerai. And they said, no, you will definitely fall, sir. O tie ministrai sako, ne, nu tu tikrai nukrisi. And surely after a few minutes, he hit the ground.
po kelių minučių jis ir nukrito ant žemės. And he was lying there looking to the sky. Jis taip gulėjo ir žiūrėjo į dangų. And the ministers came to see how is he doing. Ir jie ministrai priėjo, pažiūrėjo, kaip ar jis ten dar įkrūta. And he looked at them with great shock. Ir jis pažiūrėjo juos labai toks nustebęs, priblokštas. How did you know? How did you know that I would fall? Kaip jūs, iš kur jūs žinojot, kad aš nukrisiu? You're all astrologers. Jūs turbūt astrologai. So the ministers looked at each other and said, I think we found our man. Ministrai pažiūrėjo vienas kitą, nugalvo, mes turbūt suradom, ko mums reikia. Yeah. So they brought him to the king in the palace. Ir nuvedė pas karalių į rūmus. And the king said, how do you know he's the most foolish man? Ir karalius sako, iš kur žinot, kad jis didžiausias kvailys? And so one of them whispered in his ear, and the king said, yeah, okay, it's true, I accept him. Vienas ministras jam kažką pašnibždėjo jausį ir karalius sako, gerai, sutinku, primu. So they gave him the crown, they gave him the baton, they gave him a medal, and he became prime minister. Nu, jam davė ten, žodžiu, karūną, ten kažkokį kitą simbolį, dar medalį ant kaklo ir aprengė kaip ministrą ir dabar jis ministras. So then many years went by and the king had to tolerate all the foolish activities of this prime minister. Ir taip metai slinko ir tas karalius turėjo kentėti tas visas nesąmonės, kurias darė tas ministras. Finally, old age came and the king became very diseased and he was lying on his bed. Galų gale karalius visai paseno ir toks apsirgo ir tiesiog gulėjo lovai. And all of his relatives gathered and associates, ministers, they were concerned this may be the end of the king's life. Ir aplink jį susibūrė visi šeimos nariai ir visi pavaldiniai ministrai ir jie visi galvoja, kad jau čia ko gero pabaiga jam. And they're all wishing him well, praying that he will be recovering. Visi jam linkėjo sveikatos, meldėsi, kad jis pasveiktų. And then in comes the prime minister. Ir čia staiga ateina tas kvailasis premjerministras. And the king is thinking, oh no. Karalius galvoja, ne. Even up to the last moment I have to deal with this guy. Iki paskutinės akimirkos aš su to kvailiu turiu čia bendrauti. So the minister said, King, why are you lying down? Bet tas premjerministras sako, ei karaliau, ko tu čia guli? And the king said, well, I have to go on a long journey. Karalius sako, aš ruošiuosi ilgą kelionę. Shri Shinitai Gaura Chandra Parama Karuna Ki Jai. And the minister said, you're going on a trip? Well, Ministras sako, oi, kelionė? are you prepared? Maybe you should take some money with you. A tu jau pasiruoši, o pasiėmė pinigų? King said, no, you don't understand. Where I'm going, money doesn't work. Jis sako, ne, karalius sako, tu nesupratai, ten, kur aš einu, ten iš pinigų jokios naudos. He said, well, if you don't have money, if you can't take money, at least take your queens and some of your servants, they can help you. Tai ministras sako, tai jeigu negali pasimti pinigų, tai dar gal pasimk savo karalienės ar savo ministrus, jie gal tau padės. The king said, no, you still don't get it. This is a journey you have to go alone. Ne, karalius sako, tu nieko nesupratai, čiagi tokia kelionė, į kurią tik vienas eina. He said, minister said, at least, you have so much food in your storehouse, take something to munch on, to snack while you're on this journey. Ministras sako, tai gerai tada, bet tu turi tiek visokių valgių, visokių, tai pasim kažką, ką turėtum ką užkast. The king said, oh, you are so foolish. Look, I'm trying to tell you, I can take nothing with me on this journey. Karalius sako, tu tikras kvailys, kaip tau paaiškinti, tai aš nieko negaliu pasimti šitą kelionę. And then the minister, he removed his crown, he removed his medal, and he gave it to the king and put it on him. Ir tada ministras nusėmė karūną, nusėmė nuo kaklo tą medalioną ir uždėjo karaliui. And the king said, how dare you? You dishonor me even in my last moments. You're telling me I'm a greater fool than you? Ir tada karalius sako, kaip tu drįsti, sako, tu čia paskutinė akimirka nori dabar parodyti, kad aš didesnis kvailys už tave.
And the minister said, well, all of your life you grew so many crops and food for your people. Ministras pasakė, gerai, tu žinai, visą gyvenimą tu išauginai tiek daug visokių javų, grūdų savo žmonėms. You maintained so many queens, sons, daughters, horses, elephants. Tu išlaikėjai, išmaitinai daugybę karalienių, savo vaikų, sūnų, ar dramblių, arklių. You maintained, you were so powerful, you had lands as far as the eye can see. Ir tu buvai toks galingas, tavo žemės, kiek žvilgsnis siekia visur tavo valdos. So much work you put in to maintain these things. Tu tiek darbo įdėjai, kad visą tai palaikyti. And for this journey, you prepared nothing. Bet šitai kelioniai tu nieko nepasiruošei. The only thing you can take on this journey is spiritual culture, spiritual knowledge. Vienintelis dalykas, ką į tokią kelionę tu gali pasiimti, yra dvasinės žinios. And you neglected that. Ir tu atsisakei šito. So you are the greatest fool. Tai tu esi didžiausias kvailys. The king, he sat up from his bed. Karalius net atsisėdo lovai. He said, Minister, what is your real identity? Who are you? Sako, ministrė, kas tu iš tiesų esi? I thought you were a fool all this time. Aš visą laiką galvojau, kad tu kvailys. But you're the only one who understood this important journey I must take. Bet tu vienintelis, kuris supratai, kokia svarbi kelionė manęs laukia. And the minister said, do you remember, my dear king, that sage who came to you every day and you banished him from your kingdom? Ministras sako, tu prisimeni tą išminčių, kuris kiekvieną dieną pas tave ateidavo ir tu jį ištrėmė iš karalystės. He said, I am the disciple of that sage. Aš esu šito išminčiaus mokinys. He tried for many years to convince you to accept spiritual life. Jis daugybę metų stengiasi įtikinti tave turėti dvasinį gyvenimą. But he never gave up on you. Bet jis niekad nepasidavė ir žodžiu dėl tavęs. And he told me to act like a great fool. Ir jis liepė man elgtis kaip didžiausiam kvailiui. So that I could come close to you. Kad aš galėčiau būti šalia tavęs. But you didn't recognize that I was trying to give you lessons all your life. Bet tu net nesupratai, kad aš visą gyvenimą stengiausi tau suteikti pamokas. But finally at the end, you have received the jewel of spiritual knowledge. Bet galų gale pačioj pabaigoje tu priėmė tą dvasinio žinojimo brangakmenį. That is the mercy of my dear spiritual master, the great sage. Tai yra mano dvasinio mokytojo didelio išminčiaus malonė. So there are some lessons in this story for us. Taigi šitoje istorijoje yra visiems pamokam. Because as I mentioned, this king, this is a syndrome, this is a situation that we're all in. Nes aš kaip ir minėjau, šitas karalius tai praktiškai tokiai pačioj padėtyje esame kaip jisai. But you should know also what is the nature of a sage. Bet reikia suvokti to išminčiaus prigimtį. Sage is titikshava karunika. He lives out of, and he's always compassionate. Ir išminčiai yra titikshava karunika, jie yra labai gailestingi. And as we know, a sage or a sage, he can be sitting on a riverbank, and if a crab or a scorpion is falling in the water drowning, he will try to save him. Nes išminčius yra toks gailestingas, kad net jeigu, pavyzdžiui, sėdi ant upės kranto ir pamatys, kad įkrentant į upę kažkokį nuodingą skorpioną, jis jam padės išlipti. And you might say that scorpion is going to sting you. And you have to suffer. Why wouldn't you just let him drown? Ir mes galėtume pasakyti, kam tu gelbėjai tą skorpioną, jisgi tau įgels ir tau skaudės. But that is the nature of the sage. He accepts trouble in order to uplift others. Bet tokia yra išminčios prigimtis. Jisai priima sunkumus, kad galėtų padėti kitiems. So it is extremely important for all of us to accept a spiritual master. Taigi visiems mums yra labai svarbu priimti dvasinį mokytoją. Because His Holiness Kadamba Kanana Swami once said, who is the guru? Vienas iki jo šventenybė Kadamba Kanana Swamis pasakė, kas yra guru? Guru is
a devotee of Krishna who never goes away from Krishna's service. Guru tai yra toks Krišnos atsidavęs, kuris niekada neatsitraukia nuo tarnystės Krišnai. And at any point in your life, you can look to your guru and see how he's blissfully serving Krishna. Ir bet kurią gyvenimo akimirką tu gali pažiūrėti į savo dvasinį mokytoją ir pamatyti, kaip jis palaimingai tarnauja Krišnai. Brahmanyu pashamashayam. He has no other shelter, he has no other protection. He's depending fully on Krishna's sweet will. Jis neturi jokio kito prieglobsčio, jis visiškai priklauso nuo viešpaties Krišnos malonės. And the guru, the nature of an elevated spiritual master is that he is extremely kind to his disciples and followers. Ir dar vienas jo ypatingas būdo bruožas, kad jis yra labai maloningas savo mokiniams ir pasekėjams. And he's always thinking of ways how to protect and uplift his disciples. Ir visada galvoja, kaip apsaugoti ir kaip savo mokinius ir kaip padėti jiems pakilti. It's like having a guardian angel here with you now. Čia tarsi turėti dabar ir čia angelą sargą. So, if this sounds like a good deal, I urge you to consider very seriously looking for a genuine spiritual master. Ir jeigu jums tai atrodo geras dalykas, tai prašau visų jūsų ieškoti, surasti, priimti dvasinį mokytoją. And of course, the disciple must be qualified. Žinoma, tam tikrą kvalifikaciją turi turėti ir mokinys. He should be willing to accept the guru's instructions. Jis turi norėti priimti dvasinio mokytojo nurodymus. Because the guru is helping us to get free of pride. Nes guru padeda mums atsikratyti išdidumo. He's like a surgeon going inside of our minds and removing this disease. Jis tarsi chirurgas, kuris įeina į mūsų protus ir pašalina tą ligą. So, yeah, the duty of a disciple is to keep his word to the guru, to be honest. O mokinio pareiga yra būti sąžiningu ir išlaikyti žodį duotą savo mokytojui. But even if the disciple falls away from the path, the guru never leaves him. Bet net jeigu mokinys ir nuklysta nuo to dvasinio gyvenimo kelio, mokytojas niekada jo nepleidžia. So, this is one practical application from the commentary that we read today. Tai čia vienas toks praktinis šito komentaro, apie kurį skaitėm, pritaikymas. How to come out of the illusion of material life. Kaip išeiti iš tos materialios būties iliuzijos. And how to become free from the dualities of happiness and distress. Kaip išsivaduoti iš tų dviejybių laimės ir kančios. Pleasure and pain. Malonumo ir skausmo. Not to be disturbed by the ups and the downs of life. Kad mūsų visiškai netrukdytų to gyvenimo pakilimai ir žodžiu, geri ir blogi dalykai gyvenime netrukdytų mūsų. So that some people might say, well, that's the spice of life. Bet kažkas gali pasakyti, bet tai čia tarsi gyvenimo prieskoniai. But we have had so many lives with many, many experiences. Bet mes jau turėjom tiek gyvenimų su tiek daugybė visokių patirčių. And each time we invested our full hope and our full energy in that particular life. Ir kiekvieną kartą mes į tą savo, būtent tą gyvenimą, kurį gyvenom, įdėjom tiek vilčių ir tiek pastangų dėjom. But now human life means that we have the chance to prepare for the next life. Ir dabar, būdami žmonėmis, gavę žmogaus kūną, mes galime pasiruošti kitam gyvenimui. We have to prepare our consciousness to go to a better place. Mes galime paruošti savo sąmonę taip, kad keliautume į geresnę vietą. To experience a happiness that is not available in this world. Ir netgi patirti tokią laimę, kuri šitam pasaulyje yra neprieinama. So I will stop here. If anyone has any questions or comments, please offer. Čia sustosiu, gal ir kažkas turi komentarų ar klausimų, prašom.
Yes. Paruošti sąmonę ir kokia galutinė sąmonė turi būti mūsų paruošta išeina. Translation, please. How to prepare the consciousness? What kind of consciousness we need to when we leave the body? Yeah. So, what type? Mataji already knows the answer to this, but Manau, kad Mataji gerai žino, koks atsakymas. So the consciousness has to become selfless. Sąmonė turi būti tokia, kad mes turim būti nesavanaudiški. So right now, what we think of as love is actually a selfishly motivated. Ir dabar, pavyzdžiui, tai, ką mes vadiname meilę, tai iš tikrųjų jos motyvas yra egoistiškas. So, in the spiritual existence, in the spiritual world, everything is based on love. Dvasinė egzistencija ir dvasiniam pasaulyje visako pagrindas yra meilė. And love means I put the other person's pleasure in front of my own. Ir meilė reiškia, kad aš to savo mylimojo džiaugsmą, jis man yra svarbesnis už mano paties džiaugsmą. And I'm willing to sacrifice my own comfort to provide happiness to another. Aš mielai paaukosiu savo patogumus, kad galėčiau padaryti laimingą savo mylimąjį. And also the spiritual world is free of fear. There's no fear. Taip pat dvasiniam pasaulyje nėra baimės. But here we're usually, many of us are motivated by fear. Bet šitam pasaulyje dažniausiai mūsų veiksmus skatina baimė. We're afraid we'll lose our health. Bijom prarasti sveikatą. We're afraid to lose our reputation. Bijom prarasti savo reputaciją. And many other things. Ir daugybė kitų dalykų. So, basically, Krishna consciousness means becoming free from selfish motives and becoming free of fear. Praktiškai dvasinis gyvenimas reiškia atsikratyti tų savanaudiškų motyvų ir baimės. And like I said, the first step in cultivating that type of consciousness is to accept a spiritual master. Ir pirmas žingsnis į tokios sąmonės ugdymą yra dvasinio mokytojo priėmimas. Now, in order to recognize a spiritual master, we have shastras or books of knowledge. Ir kad atpažintume, kas yra tas dvasinis mokytojas, tam reikia mums šventraščių. And not only the books, but if we apply those books and live according to the teachings, then we will be able to see who is a real spiritual guru and who is not. Ir ne tik tai pačių knygų reikia, bet reikia gyventi pagal tas knygas. Ir tada mes įgysim tą sugebėjimą matyti, kas yra tikras dvasinis mokytojas, kas nėra. So in the beginning, there's many practical things that can be accepted. Ir pradžioje yra daug praktinių dalykų, kuriuos galima priimti. One can learn to basically obey or follow the laws of nature. Pirmiausia, galima paklusti ar, kaip sakyt, sekti gamtos dėsniais. Like going to sleep early and waking up early. Pavyzdžiui, eiti anksti miegoti ir atsikelti anksti. And to utilize those valuable morning hours to chant the holy names of God. Ir tas labai vertingas ankstyvo ryto valandas panaudoti švento viešpaties vardo kartojimą, meditacijai. And to read the scriptures. Taip pat skaityti šventraščius. And then to inquire and ask questions from people who are more advanced than us in spiritual life. Ir taip pat klausytis žmonių, joms užduoti klausimus, kurie yra labiau už mus pažengę dvasiniam gyvenime. And then to accept a type of diet which is helpful for making a clear consciousness. Ir tam sąmonės išgryninimui taip pat galim priimti tokią palankę dietą. Mm-hmm. And also to avoid activities which contaminate us.
Ir taip pat vengti veiksmų, kurie užteršia mūsų sąmonę. To become honest and clean. Turim stengtis būti sąžiningi ir švarus. So we might not be able to do everything immediately, Gal iš karto nepavyks visko padaryti, but būtent we taip. can take it one step at a time. Galim vienu metu vieną žingsnį žengti. And then the most important thing is to keep, to make association with spiritual-minded people the part of our life. Ir svarbiausias turbūt dalykas yra, kad mūsų gyvenimo dalimi taptų bendravimas su žmonėmis, kuriems rūpi dvasinis gyvenimas. To maintain a relationship with a spiritual place like the temple. Ir turėti kažkokį ryšį su dvasinga vieta, tokia kaip šventykla. And to support the temple either with our money or our words or service. Ir padėti palaikyti šventyklą. Tai galima padaryti savo žodžiais, savo tarnystę ar savo lėšomis. And in this way our life becomes gradually more and more spiritualized. Ir tai sudvasins palaipsniui mūsų gyvenimą. And then when we meet a very elevated personality, Krishna will, or God who is within our heart, he will signal to us that here is a person you can trust with your spiritual life. Ir kada mums tikrai jausim tą poreikį tokio išaukštino dvasingo asmens savo gyvenime, Krišna, kuris yra mūsų širdėje, taip pat mums duos tokį ženklą, kad va štai čia yra asmenybė, kurio gali pasikliauti. Such a person, his words and his example remove all the doubts that we have in our minds. Ir šitos asmenybės veiksmai ir žodžiai panaikins visas abejonės, kurios mano prote. And we believe, we see, this person is actually experiencing something transcendental. Ir mes galim matyti savo akimis, kad tikrai ta asmenybė, tas asmuo, jisai patiria kažkokias tai transcendentinės emocijas. And when we hear from the Guru, our fears, our worries, our anxieties, they just sort of melt away. Ir kai mes klausom savo guru, tai mūsų visos abejonės, visos baimės, visi neramumai tiesiog išnyksta. And we become inspired to serve God. Ir mes įsikvėpiam tarnauti Dievui. Yes. We become educated about what is our real nature. Ir mes įgyjam žinių ir suvokiam, kokia yra mūsų tikroji prigimtis. I'm not a master, I'm not a controller of this world. Aš nesu šio pasaulio valdovas. I'm a servant. Aš tiesiog tarnas. And by serving the great, I also become part of that great, beautiful reality. Ir kada aš tarnauju tam, kas yra toks didis, aš taip pat tampu dalimi šitos didingos realybės. And then we see that actually this is the most perfect way to experience happiness. Ir tai iš tikrųjų įsitikinsim, kad tai yra tobuliausias būdas patirti laimę. To lovingly serve a glorious master. Su meile tarnauti šlovingam dvasiniam mokytojui. Nothing fills the heart with greater satisfaction and greater happiness. Niekas daugiau nesuteiks tokios palaimos širdžiai. So then when we become satisfied to give our full energy to serving the Lord and his devotees. Ir kai mes visą savo energiją su džiaugsmu nukreipsim tam, kad tarnautume viešpačiui ir jo atsidavusiems. Then jivan mukta su uchite. We're practically already free from birth and death. Mes jau tada tą akimirką būsime laisvi nuo šitų gimimo ir mirčių grandinės. So this is, you can say, a summary of how to prepare one's consciousness for dying. Tai čia tokia santrauka apie tai, kaip paruošti savo sąmonę kito mirties akimirkos. Would you like to? Hare Krishna. Ar gerai? Yes. Girdžiu aplink, kad bhaktai kartoja mantrą įvairiausių garsų. Tai mano klausimas yra,
kaip garsiai reikia kartoti mantrą ir ar tas garso lygis mantros kartojime turi būti visat vienodas per visą tą mantros kartojimą. Per džapą ar kirtaną? It's very nice. We can take advantage of modern technology. Excuse me, I will translate because I think not everybody understands. Okay. The guests, you understand. That was a question about chanting meditation, like japa. Chanting mantra on japa should be how loud should be the chanting, and should this how to say always the same level of loud or can change. So the simple advice of our spiritual master is to engage the tongues and lips in chanting the mantra, not just the mind but also the voice. Ir mūsų dvasinis mokytojas sako, kad mantrą kartoti reikia ne tik tai prote, bet žodžiu panaudoti ir lūpas ir balsą. And to chant loud enough so that you can hear the mantra with your ears. Ir tiek garsiai, kad galėtumėte pats girdėti savo ausimis. But not so loud that you distract or disturb the others who are near you. Bet ne taip garsiai, kad jūs, žodžiu, trikdytumėte kitus, kurie yra netoli jūsų. So everyone can be comfortably chanting and hearing themselves, their own voice, during the japa meditation. Ir kada visi kartu atlieka šitą japa meditaciją, tai kiekvienas turėtų taip kartoti, kad, žodžiu, kad netrikdytų vienas kito, galėtų girdėti save. If you can maintain that for 2 hours approximately, then you're going to get a strong dose of spiritual shakti, spiritual power. Ir jeigu taip sugebėsite tęsti porą valandų, tai gausite daug dvasinės energijos shakti. If your voice or something gets tired or something like that, then you can chant a little quieter, or one thing I like to do is I kind of cup my ear like this with my palm, and it creates like a natural microphone. Hare Krishna. Ir jeigu balsas pavargsta, tai galit kažkaip truputį tyliau, arba, pavyzdžiui, ką aš darau praktiškai, tai pridedu delną prie ausies ir jis toks kaip, reiškia, tas garsas eina į delną ir tarsi natūralus mikrofonas gaunasi, padidina garsą, nors ir tyliai kartoji, bet girdi. Now, after it's recommended to chant 16 rounds audibly. Ir rekomenduoju 16 ratų, rekomenduojama kartoti taip, kad girdėtum. But after that, you can continue chanting later in the day in your mind or very loudly or however you prefer. O paskui visą dieną galite kartoti ir toliau, ir tai gali būti ir prote, ir gali būti, reiškia, be garso kaip ir, o gali būti ir labai garsiai, taip kaip tik norit. That's what's recommended. Taip rekomenduojama. It's okay. Thank you for the question. Ačiū už klausimą. I think we have time for one more, if anyone, one or two more questions. Dar kokį vieną questions. klausimėlį. Or comment. Ar komentarą. Okay. Yes. Kartoti mantrą. Kartoti taip džapą, paskui galima kartoti prote, ir Prabhupada sako, yra gerai kartoti, kada siela kartoja, kas ten vyksta. Kas ten kartoja siela, bet mintis visokios kyla, tarsi atrodytų, kad tai protas vis tiek savo mintis kažkur tai skiria. Paaiškinkit, kas čia vyksta tame procese. Ar mintis kažkokios dvigubos gautųsi, ar siela masto, ar protas masto. Vis tiek nėra ramybės mintise, kažkur nuklysta. So about the chanting, and then sometimes we chant, we try to chant, but we have different ideas in our mind, and who is doing what, like the soul is chanting and the mind is thinking his own thing,
or is it soul thinking? What's that? How can you explain? The different thoughts, in the head. About the thoughts in the mind. Yeah. So, yeah. Sometimes when I'm chanting there's many, you can say, I'll just speak from my experience. Tiesiog pasidalinsiu savo patirtim. So, when there's different types of thoughts that come in my mind while I'm chanting. Kai kartoju džapą mantrą, įvairios skirtingos mintis ateina į I galvą. categorize them into like 3 groups. Aš jas suskirstau į 3 grupės. So, one is like a very sincere desire to serve the holy name. Ir viena grupė tai yra labai nuoširdus noras tarnauti šventam vardui. That's very rare. Tas labai retai būna. And the second one is like, I would say, like good distractions that are not disturbing. Kitas pavadinčiau kažkoks, reiškia, toks dėmesio nukreipimas, bet kuris per daug netrikdo. Like the mind tells me, you have to plan for the rest of the day, you have to think about this service, that service. Pavyzdžiui, protas sako, tu pagalvok, ką tu veiksi visą dieną, va tokią tarnystę darysi, kitokią. And the third category is just really like troublesome thoughts that try to pull me away from chanting. O trečia grupė tai yra tokios tikrai nereikalingos mintis, kurios visokiais būdais stengiasi atitraukti mane nuo meditacijos. So those second 2 groups, the wild thoughts and the like organized thoughts. Ir tos 2 grupės paskutinės, tai reiškia tokios laukinės mintis arba tokios organizuotos mintis. Both of those are coming from the material mind. Jos abidvi kyla iš materialaus proto. And because actually when we're chanting, our attention should be fully on the holy name, on Krishna. Iš tikrųjų, kai mes kartojame mantrą, tai mūsų visas dėmesys turėtų būti sutelktas į Krišną ir šventą vardą. Yeah, because our chanting is supposed to be in the mood of a small child who is crying out for the help and shelter of his mother. Tai nuotaika tokia turėtų būti kaip mažas vaikas, kuris verkia ir šaukiasi mamos prieglobsčio. And we can't have that mood if we're distracted by planning or by unnecessary desires. Bet mes taip negalime kartoti, jeigu mes ten galvosime apie tai savo planus kažkokius arba apie išvis kažkokius bereikalingus, beprasmiškus norus. But that first category I mentioned, a sincere desire to serve the holy name. Bet ta pirmoji kategorija, kurią paminėjau, toks nuoširdus noras tarnauti šventam viešpaties vardui. Like a deep sense of gratitude for this gift and this life that Srila Prabhupada and Guru Maharaj has given us. Ir dėkingumas už tą nepaprastą dovaną, kurią mums suteikė šiam gyvenime Srila Prabhupada ir dvasiniai mokytojai. And it feels very humbling. We feel very humbled and very grateful. Tada jaučiamės labai dėkingi ir labai nuolankus. And then such a thought helps us to concentrate more on the holy name and to worship the holy name. Ir tokia mintis padeda labiau susitelkti į šventą vardą ir jį išlovinti. So I would say it might, I can't say that I'm connected with my soul. I'm not self-realized. Negaliu pasakyti, kad čia aš jau dabar toks, kaip sakyti, tiesiog iš sielos gelmių visą tai darau. Yeah, I can't say that I'm because the soul speaks. I think when you talk about the soul speaking, Nes jūs sakot apie tai, ar čia siela kalba, negaliu tai pasakyti. As I understand, that's an advanced level. Ar tokia iš sielos gelmių, reiškia, galvoti, tai yra labai aukštas lygmuo. But this sense of gratitude and appreciation, Bet tas dėkingumo ir įvertinimo jausmas, I believe that is like a glimmer, like the early light of the dawning of self-realization.
Tai yra tarsi tos savęs, savo tikrosios prigimties suvokimo tarsi atšvaitas, toks, kada, pavyzdžiui, saulė teka, tai toks aušros, toks šiek tiek toksai rausvumas. Tai. So it's very helpful and very auspicious. Tai yra labai palanku ir labai padeda. And eventually, in advanced stages of chanting, the mind doesn't even act anymore. The holy name is just providing us with so much experience. Ir tam išaukštam lygmenį, tai protas net nedalyvauja kartojame ir šventas vardas suteikia tokią nepaprastą patirtį. We become so absorbed in the sound of the holy name that we even forget ourselves. Mes taip pasineriam į švento vardo garsą, kad net tiesiog užsimirštame visai. Forget about the body. Užmirštam savo kūną. Yeah. So this Harinam is the way to achieve this complete realization. tą visišką savęs suvokimą, tokį tikrai galima pasiekti per Harinamą, per šventą vardą. Yeah. Of course, that part I'm not speaking from experience. That part's just theoretical čia, for me. kad dabar kalbėjau, tai teoriškai, čia ne iš mano patirties, bet tiesiog teorija tokia. Thank you. Tokios žinios. Shri Nitai Gaura Chandra ki jai, Srila Prabhupada ki jai, ISKCON Kono Pujarams ki jai. Okay. So, you have a comment or a question, Prabhu? Can Mahamantra, can we become addicted to Mahamantra? Addiction. Not only can we must. We must. Okay, thanks. Prabhupada said an example. He said, okay, you can translate, or she can translate. Čia klausimas buvo, o galime pasidaryti priklausomų nuo Mahamantros, žodžiu, kaip mantramanų tokio. Sako, ne tai, kad galima, bet reikia. Because Prabhupada said, Hridayananda Goswami asked Srila Prabhupada, how is it that a person can learn how to chant all the time? Hridayananda Goswami paklausė Prabhupados, kaip gali žmogus išmokti visą laiką kartoti šventą vardą. He said, how does a drunkard learn to drink all the time? Prabhupada sako, tai kaip girtuoklis visą laiką gali gerti? He just does it. He just starts drinking and drinks some more, and then he keeps drinking, and eventually he becomes a drunkard. Ir va taip žmogus tiesiog kažkiek išgeria dar daugiau ir visai pasidaro girtuoklis. So it's the same. If you just keep chanting and continue chanting and go on chanting, then you'll become addicted because the holy name is so sweet. Ir taip, jeigu mes pradėsim kartot, paskui kartosim dar daugiau ir galų gale pasidarysim nuo to priklausomi, nes šventasis vardas to yra be galo saldus. Srila Prabhupada ki. Jai. Srimad Bhagavad Gita ki. Sankirtan Yagya ki. Shventam Vardui ki. Nitai Go Premanande Haribo. Namo Vishnu Padaya Krishna Prestaya Srimate Bhakti Vedanta Swamin iti namine. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine
Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Namaste Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Jaya Shri Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Jaya Shri Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Rama Rama, Hare Shri Srimad Ridandi Goswami Pančarna Ravinda Bhaktivedanta Swami Maharaj Šrila Prabhupada ki jai. Skon Vibhiti kurie Acharya Šrila Prabhupada ki jai. Nanta Koti Vaishnava Vrinda ki jai. Namacharya Šrila Das Thakura ki jai. Prem Saho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta ki jai. Shri Shri Radha Krishna Gopinath Shyama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan ki jai. Mathura Dama ki jai, Navadvipa Dama ki jai, Vrindavan Dama ki jai, Mayapur Dama ki jai, Jagannath Kapuri Dama ki jai, Ganga Mai ki jai, Yamuna Mai ki jai, Tulasi Devi ki jai, Bhakti Devi ki jai, Jagannath Swami ki jai, Go Premanandi Hari Go, Samaveda Bhakta Vrinda ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Vrinam Sankirtana Yagya ki jai. Sašlavė visiems susirinktumėms Sašlavė visiems susirinktumėms Sašlavė visiems susirinktumėms Sašlavė Šri Guru ir Gauranga Sašlavė Šrila Prabhupada.
Hare Krishna. Namaste Narasimhaya. Namaste Narasimhaya. Pralada lada daine. Pralada lada daine. Hiranyakashipurvakshaha. Hiranyakashipurvakshaha. Shilatankanakalaye. Shilatankanakalaye. Ito nrisinga parato nrisinga. Ito nrisinga parato nrisinga. Yato yato yamitato nrisinga. Yato yato yamitato nrisinga. Bahir nrisinga hridaye nrisinga. Bahir nrisinga hridaye nrisinga. Narasimha Marim Sharanam Prapade. Narasimha Marim Sharanam Prapade. Tavakara Kamalavare Nakam Adbhuta Shringam Dalita Hiranyakashipu Tanu Bringam Keshavadrita Narahari Rupa Jaya Jagadisha Hare Jai Jagadisha Hare Jai Jagadisha Hare. Keshavadrita Narahari Rupa Jai Jagadisha Hare Jai Jagadisha Hare Jai
Jai Jagadish Hare. Jayo Nrsingadev, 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 Jayo Nrsingadev. Haribo, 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 Nitai Gaur Haribo. Shri Bhagavan Nrsingadeva ki jai. Sveikinam visus atvykusius. Ačiū labai. Visiems svečiam. Mums labai svarbu, visą programą darom dėl jūsų. Ir nežinau, yra čia pirmą kartą atvykusių? Ne? Labai malonu. Mes sveikinam jūs. Ir tikimės pamatyti jūs dar kartą. Čia daug kartų, jo, čia mes visi nepavojingi, visi vegetarai, nesikandžiuojam. Tikrai ir dabar mums labai svarbus taip pat ir jūsų dalyvavimas, ir jūsų palaikymas. Mes labai, kaip sakant, priklausomi nuo to, kad tęsti visas tas programos. Mes norėtume, kaip sakant, kad ir jūs prisijungtumėm prie dvasinės, nes kiekvienas paaukotas centas skirtas ne jūsų tenkinimui, o Dievo garbinimui, tarnystei Dievui, dvasiniai veiklai. Ir tai, jeigu jūs tai darot, jūs atliekat irgi dvasinę veiklą ir tai jūs įskaičiuoja jums kaip dvasinė veikla amžinai lieka su jumis. Tai, apie ką buvo paskaita, tai, ką jūs galite pasiimti su savimi į pasaulį. Tai, kad dabar bus irgi svarbi programos dalis, prasadas. Kažkam yra svarbiausia, kažkam ne, bet tai yra irgi dvasinė veikla, nes tai yra, mes nevalgom, sakom, mes gerbiam. Kadangi prasadas tai yra malonė, tai kas lieka po to, kai paragauja viešpats. Po to, kai mes gaminam viešpačiui ir paskui ragaujam tai, kas lieka. Tai va, norim palinkėti jums geros dienos ir gerą prasadą. Hare Krishna. Antradienis, ketvirtadienis vakare 6 valandą. Vyksta Bhagavad Gitos paskaitos, programos. Prašom apsilankyti. Bhagavatam vyksta kasdien. Be 15:08. Ryte. Jo. Šiaip programos čia vyksta nuo 4:30. Irgi, kas pageidauja, galit apsilankyti. Čia yra rytinė programa, mangalarati, paskui guru pudžia, džapus kartojimas, šventų vardų kartojimas individualiai. Tai visi galite apsilankyti. Be 15:08 kasdien vyksta Šrimad Bhagavatam paskaita. Kas nori susipažinti su šventraščiais, įgyti kažkokių žinių, tai visi kviečiami. Kasdien galite apsilankyti. Tai dar kokių nors yra skelbimų. Artimiausia